Labas bičiuliai, kita medalio pusė į jūsų ekranus ir ausinukus grįžta atsinaujinusi. Nuo šiol bent jau iš manęs turėsite gerą vaizdą ir garso kokybę, bei mūsų epizodus galėsite rasti Spotify platformoje. O mes dabar judame link šiandienos epizodo, kuriame svečiavosi, mano manimu, geriausias šiuo metu Lietuvos sporto fotografas Vytautas Dranginis. Lygiai tą patį aš pasakiau ir epizodo pradžioje, ir neveltui, Vytautas yra žmogus, kuris fiksuoja įvykius Dakaro ralyje, taip pat labai glaudžiai bendradarbiauja su Lietuvos tautiniu olimpiniu komitetu ir yra aplankęs dviejas olimpines žaidynes ir iš esmės Vytautas yra tikras nuotykių ieškotojas. Ir šiaip, Vytauto darbai kalba patys už save, o norint suskaičiuoti, kiek sporto šakų jis yra fotografavęs, turbūt neužtektų nei rankų, nei kojų pirštų kartu sudėjus. Taigi nieko nelaukiame, būtinai užsiprenumeruojame kitos medalio pusės kanalą, paspaudžiame didelį riebų laiką ir keliaujame žiūrėti naujo epizodo. Jūsų dėmesį, Vytautas Dranginis. Rakita medalio pusė. Labadiena, tinklalaidės kita medalio pusė klausytojai. Aš Domas Kamandulis ir sugrįžtame po trumpos pertraukos, o šiandien tinklalaidėje svečiuojasi, mano manimu, jei ne geriausias, tai bent jau vienas geriausių Lietuvos sporto fotografų. Ir šiaip manau, kad turbūt, kad nuotykių ieškotojas, Vytautas Dranginis. Labas, Vytautai. Labas, labas, labai geras pristatymas, labai, labai faina pabaiga ir aš manau, kad vat ten ir labiau norėčiau kreipti savo gyvenimą į nuotykių paieškas, na, o fotografija man tikrai to žodžio prasme labiausiai padeda tų nuotykių ieškoti. Labai ačiū, pristatymą labai taikliai, labai. Tai va dabar žinok apie tuos nuotykius, nes tavo Facebook'o puslapyje V-House radau tokį smulkų aprašymą apie tai, kad esi sporto, veiksmo, kelionių ir nuotykių fotografas. Ir mano įvadinis klausimas šiaip yra toksai paprastas. Ar tai, ką darai kiekvieną dieną, tu šiaip pats galėtum pavadinti nuotykiu? Klausimas tikriausiai vėl labai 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 geras ir nes vat nuo to ir norėčiau, vat kaip ir tam prisistatymo detaliai pabrėžiau žodį nuotykiai, taip ir čia norėčiau pabrėžti, kad man atrodo visų pirma turėtume gyvenime džiaugtis, ne? Gyventi, mėgautis savo veiklą, savo aplinką, savo mylimaisiais, visko, kas yra aplinkui, o tada na, viskas ir, man atrodo, toks, aš mėgstu sakyti, o toliau viskas gausi savaime. Tai tikrai taip, aš nežinau, ką veiksiu kitą dieną, dažniausiai tuo labiau kitą savaitę ar kitą mėnesį, tai net ir dabar karantiniu metu kažką susigalvoju, tai studiją renovuoju, tai kažką namie tvarkausi, tai techniką kažkokią persižiūriu, persitvarkau, tai na, tikrai, kiekviena diena kaip nuotykis. Tai kalbant apie patirtį, kurią šiaip sukaupiai ir nuotykius, kuriuos patyrei, rudenį kartu su bičiuliais jūs paleidote projektą Fotografijos aistra, kuriame perteikėte patirtį visiems, aš įsivaizduoju, norintiems fotografuoti. Ir turbūt pirmiausia reikėtų klausti, kaip gimė šis projektas ir iš kokių paskatų jisai gimė. Žinai, čia vėl aš toks mėgėjęs pakalbėti, tai užeisiu iš toliau šiek tiek, stengdamasis neišsiplėsti. Čia tikriausia gerai prasme kaltininkai yra Lietuvos tautinis olimpinis komitetas, kurie tiek mane kažkada priėmė į savo aplinką, manim pasitikėjo ir išsiuntė į pirmąsias žaidynes, tiek ir tą pradžią su dalinamosi informacijos apie fotografiją. Jie vėlgi mane prieš 5 metus jau beros pirmą kartą sako, gal tu norėtum pasidalinti savo žiniomis su vaikais, mes padarom tokį projektą su jaunimu, su būtent moksleiviais. Tai olimpinė karta jisai vadinasi, aš taip lyg ir nedrąsiai pradžiai, bet sutikau ir metai iš metų supratau, kad labai smagu su jaunimu dalintis ir kodėl su jaunimu, būtent todėl, kad aš manau, mes vyresnėliai šiek tiek pilna informacijos internete, pilna jau ir pažinčių daugiau mažiau pas kažką yra ir esame drąsesni, daugiau patyrę, tai manau, kelią į tą foto sėkmę vyresnėliams lengviau yra pasiekti, o jaunėliams, na, kartais reikia ir papušinti juos šiek tiek arba
sudominti, kaip pasakau, arba netgi aš stengiuosi galbūt ir atmušti norą kažkam fotografuoti. Na, gal tikrai kažkam geriau kamuolį spardyti arba eiti IT, ne, dabar populiaru, arba kažkas veiklos yra begalė. Tai aš noriu suteikti žinias, noriu perduoti informacijos, juos įkvėpti, dėl to mūsų projektas vadinasi fotografijos aistra. Ir tai arba įkvėpti, arba galbūt kažkas sakys, ai, čia daug reikalų, žinai, čia ne man. Tai aš irgi džiaugsiuosi tuo, kad galbūt sutaupysiu laiko šiek tiek tam jaunam žmogui, kuris galbūt išnaudotų tą laiką kažkam kitam į savo ir pasaulio pažinimui. Tai realiai taip ir gimė, kažkada labai seniai, o ilgainiui noras dalintis, tiesiog noras dalintis ir aš nelabai, nors ir Dakare, ir olimpinėse žaidynėse mes kaip ir būnam tokie, nedaug mūsų ten patenka, tokie kaip ir vieniši kariai, žinai, bet na, aš manau, kad vis dėlto komandoje ir bendruomenėje mes galim daugiau, tai tos paskatos tokios visuomeninės, tokios iš noro pasidalinti yra. Šiaip irgi buvau vienas tų, kuris buvo prisijungęs į fotografijos aistros susitikimus, vėliau sekiau ir man užstrigo viena tavo istorija. Tu pasakojai, kaip padedamas to, kad esi šiaip fotografas, tu atsidūrėjai Baja 1000 varžybose ir aš labai noriu, kad tu dabar ir mano klausytojams pasakotum, kas tą kartą atsitiko ir kaip Vytautas Dranginis atsirado kitoje Atlanto vadyno pusėje, pasiėmė savo fotoaparatą ir patraukė į Bajos trasas. Žinai, šitą istoriją gal net ir man vis dar patinka ir šiandien tik bičiuliai sakiau, kad na, jau norėčiau grįžti į Bają. Bachą, reikėtų sakyti, Bachą. Taip taisyklingai pagal jų terminus. Tai, o istorija buvo tokia, kad na, jau prasidėjus Dakaro mano kelioniai, natūraliai užšiuopiau ir Bachą. Žinoma, jau paauglystėj prisiminiau, kad kažką esu matęs per televiziją. Ir na, visą laiką tiesiog ta mintis Bacha visą laiką buvo šalia ir tai visą laiką, sakykime, porą mėnesių prieš Dakarą jau draugai pradeda klausinėti, na, tai jau pasiruošė, ar ruošiesi, ar laukė. Ir kartą aš taip sakau, žinai, aš norėčiau dar Dakaras, Dakaro, jau kaip ir viskas aišku, kad mes ten ruošėmės, tai jau bus. Žinai, sakau, aš norėčiau Bachą pamatyti dabar labiausiai. Na, tiesiog galbūt, žinai, pastikrinti ir savo jėgas ir suprasti, kiek man tas automobilių sportas labai, labai, labai patinka, ar aš galbūt tiesiog užsidegęs ir tik tais kažkodėl, nu, tęsiu tą kelionę. Ir tai buvo, iš tikrųjų, vidurys nakties, po kažkokio darbo mes bare susitikom su draugais ir va, čia tas pokalbis įvyko. Ir aš po to pagalvojau, su kodėl aš nieko nedarau, kad į tą Bachą patekčiau. Ir aš sėdėdamas dar naktie bare, tiesiog suradau keletą e-mailų, susiradau keletą žmonių per visus įmanomus kanalus, ką aš ten naktį galėjau surasti pavargęs ir išsiunčiau žmonėm e-mailus. Ir po to dar ant pačio galo galvoju, dar ir į Facebooką parašysiu. Ir aš tiesiog parašiau tą patį e-mailą, pakeitęs pradžią pabaigą ir į Facebooką, į oficialų puslapį. Na, ir kas buvo įdomiausia, kad dar būnant bare, galbūt ten trečia, ketvirta ryto buvo, aš buvau atsakymą, būtent Facebook'e, tai buvo nuostabu, tai buvo kažkas nerealaus ir aš nesupratau iš pradžių. Po to, aišku, supratau, taigi už Atlanto yra jau rytas, pas mus paryčiai naktis, ten jau rytas, matyt, kažkas atėjo į darbą, prisijungė ir pamatė ir atrašė. Ir mane nukreipė susipažinti su pagrindiniu fotografu, kuris jau prieš 20 metų fotografuoja Bachas. Ir na, mes kažkaip ten su juo pabendravom pusę dienos ir jisai sakė, jo, fainai, atliek, mes čia pasirūpinsim tavim. Jie labai buvo sužavėti, kad kažkas iš Europos, kuris ten pas juos visiškai, nu, būna europiečių dalyvių, sakykime, bet kaip fotografų, kažkokių media atstovų nelabai pas juos atvyksta iš kitos pusės Atlanto, tai jie buvo labai nustebę ir sako, na, čia neįlinė situacija, keliauk čia, mes tau viską padėsim, kuo tik galim, tai aš tą sekančią dieną nusipirkau bilietus ir kelionė per Atlantą savaitės bėgė įvyko, tai... Mhm. Tokie, tai, žinai, kaip
paprasta istorija, bet tuo metu, kai viskas vyko labai greitai ir teko priminės sprendimus, tai jautėsi tokio, žinai, draivo. Tai tu pats užsiminėjai, kad Bacha buvo jau po Dakaro. Kaip atsiradai Dakaro ralyje ir kaip pakėlėjai sparnus tuo metu į Pietų Ameriką? Oi, sunku taip labai greitai ir trumpai atsakyti, bet dabar, kai tik žiūriu į lentą, tokią užrašų lentą savo mažoje studijoje, ir ant jos yra parašyta Dakar, tai tas užrašas ant tos lentos atsirado maždaug 15-16 metais, kada jau buvau išvažiavęs į savo pirmasis žaidynės Azerbaidžane, Europos žaidynės, ir jau buvo planuojamos ir olimpinės žaidynės. Ir tada kažkaip aš Azerbaidžane supratau, kad noriu fotografuoti sportą ir pagalvojau, tai kada ne, jeigu dabar įgyventi vėl dar paauglystės svajonę pamatyti Dakarą dar, nes labai gerai save prisimenu, tikriausia daug kas iš mūsų amžiaus prisimins, Baltijos televizija labai vėlai rodydavo Dakaro apžvalgą. Tai va, tų prisiminimų vedamas ir pradėjau ieškot kontaktų. Aš pažiūrėjau, nelabai sėkmingai, bet po to galiausiai Tomas Tomolovičius padėjo susiekti su Agro Radio komanda, su Saulimi ir Galėnu. Ir Galėnas mane pasikvietė ant pokalbio ir na, po to ten taip viskas kažkaip gavosi savaime. Aš jau neturėjau kur dėtis, neturėjau kur trauktis. Man teko tiesiog apsispręsti, ar visas santaupas, kurias turiu išleisti Dakarui, tai svajoniai, ar galbūt palaukti metus, kaip kai kurie draugai siūlė, sako, o gal tu nesiparinktų, palauk metus, tu čia gerai dirbi ir pasieks tą savo svajonę, bet na, kažkaip pagalvojau, kad metai yra labai daug ir per juos gali nutikti labai daug, todėl na, reikia net ne tai, kad rizikuoti, nes rizikos nebuvo jokios, tai buvo tiesiog žingsnis, sprendimas, kurį aš jau labai giliai savyje buvau priėmęs labai seniai, tai atsiradus galimybė, aš tiesiog stengiausi sakyti taip, nertis visą galvą į tuos nuotykius ir, na, žiūrint po 5 metų, tai man tikrai pavyko, todėl raginčiau tikrai visus nedvejoti, nebūtinai taip gyventi kaip per Yes Man filmą, kad iš eilės sakyti taip visur, bet na, jeigu mes kažko siekiame ir tikrai labai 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 norim, va čia yra svarbiausia žinoti, suprasti, ar tai, ko tu nori, yra, sakykime, tavo pačio norimi dalykai, ar jie yra suformuoti kažkieno, tai jeigu suformuoti, galbūt reikėtų ir pasvarstyti, bet jeigu tai yra vaikystės, paauglystės, svajonės, tai reikia pildyti, po galais reikia pildyti. Tai šiaip labai greitai perėjome prie Dakaro ralio, nes būtent iš jo prieš keletą savaičių tu sugrįžai. Ir 3 kartai Pietų Amerikoje, dabar jau 2-asis Saudo Arabijoje. Kaip keičiantis Dakaro ralio lokacijai pasikeitė tavo kaip fotografo darbo specifiką? Nepasakyčiau, kad labai keitėsi dėl lokacijos darbo specifika. Sakyčiau, darbo specifika keitėsi tiesiogiai nuo patirties. Tiek Dakaro ralyje, tiek kažkas paimta iš tos pačios Bachos, tai vėlgi be abejo tos pačios treniruotės ir Lietuvos ralio čempionate. Nebūtinai net ir autosporte vis tiek tu gali kažkur treniruotis ir sportą fotografuodamas ir tą pačią lengvą atletiką, tai ir kameros pažinimas ir nustatymų pritaikymas, kad tau lengviau būtų dirbti. Tai sakyčiau, labiausiai įtaką daro mano patirtis ir, sakykime, šiais metais keliavau į Dakarą eilinį kartą su nauja kuprinė, aš kiekvienais metais perku naują kuprinę, iš manęs juokiasi draugai jau, bet na, aš ieškau pačio patogiausio būdo keliauti, pačio patogiausio būdo dirbti ir kiekvienais metais, kiekviename darbe aš kažką vis bandau, kartais tai va ir nėra susiję ne su fotografija, su technika, bet su aplink esančiais dalykais, kurie tiesiog mane išlaisvina. Tai su to tobulėjimo tai tikrai patirtis, reliefas, aišku, skiriasi taip pat, sakykime, mes turėjome daugiau kopų Pietų Amerikoje šiek tiek, bet šiais metais organizatoriai nepašykštėjo kopų tikrai.
Galbūt mažiau ugminės buvo kažkokios žalumos, ko kartais tekdavo pamatyti ten, mažiau žmonių, mažiau žiūrovų kol kas. Tai, sakykime, mums labiau pasilgstam Pietų Amerikos dėl šilumos, dėl tų žmonių, dėl, nes na, temperamentas yra absoliučiai skirtingas, kultūra yra labai labai skirtinga, jau nekalbant nuo Europos, bet nuo Pietų Amerikos dar daugiau. Tai šiek tiek pasilgstam Pietų Amerikos, bet na, čia susirinkom sportuoti, čia susirinkom atlikti savo darbo, tai kaip ir gyvenam tuo ir žiūrėsim vėlgi, kur tai nuves. Organizatoriai žada ir daugiau valstybių, artėjančiais metais, pažiūrėsim galbūt, galbūt tai kažką irgi duos įdomesnio. Šių metų Dakaras tau buvo kitoks nei praėjusiai, jis buvo kitoks dėl kelių priežasčių. Prie vienos iš jų mes tuoj prieisime, bet pirmoji tai turbūt buvo koronaviruso situacija ir tas visas Dakaro burbulas, kuriame tau ir visiems kitiems teko gyventi. Kaip tavo požiūriu pasikeitė Dakaro bivakas ir visa emocija jame, lyginant su Pietų Amerika, lyginant su ta pačia Saudo Arabija prieš metus, lyginant su tais Dakarais, kuriuose tu jau esi buvęs? Iš tikrųjų, net pasikeitė taip kardinaliai. Be abejo, buvo suvaržymų. Tai gal pradėsiu nuo tokio liūdniausio dalyko. Sakykim, Dakare, būtent bivake Dakaro, vienas iš tokių būtinų elementų yra nuo seniausių Dakarų yra laužas. Šalia valgyklos yra laužas, šalia jo yra didžiulis skrynas. Ir tai yra didžiulis skrynas, kuriame rodo dienos apžvalgą. Tai žmonės pavalgė, valgyklo išeina į lauką, aplink tą laužą sustoja, šnekučiuojasi, dalinasi įspūdžiais dienos, galbūt reikalai, sprendžia kažką, žiūri tas apžvalgas. Na, tai toks gyvas, labai labai gyvas elementas, vienas, atrodo paprastas laužas, bet sutraukdavo tikrai labai daug žmonių ir labai smagu būdavo. Kartais net nuėti tiesiog pasišildyti arba pažiūrėti tą ugnį ir raminančiai jausti tokį bendrystę to Dakaro. Buvo labai labai smagu, tai sakykime šiais metais laužas buvo, tas didžiulis televizorius vėlgi buvo, apžvalgos buvo, bet žmonių šiek tiek tu buvo mažiau ir tos dvasios gal kažkiek ir sparnai apkarpyti buvo, tačiau na, vėlgi Dakaras tiek mums, tiek lenktynininkams, tiek mechanikams tai yra na, darbas. Tai yra veikla, kartais nuo ryto iki vakaro, nuo ryto iki ryto, tai žinai, kaip ir ne to ten susirinkti yra, kad iš tiesų išnekučiuotis, tai kaip ir šalia komandos techninio pernavimo toj zonoj, daugiau mažiau niekas nepasikeitė, valgymo privojimai buvo, reginimai pasimti maistą įsinešimui arba atskiruose kambariuose po tik tris galima buvo sėdėti prie stalo. Na, nepasakyčiau tikrai, kad kažkas buvo labai, labai blogai. Žmonių buvo mažiau stebėtojų, sakykime, bet na, Dakaras dar tik tai įeina į tą šalį ir iš tikrųjų ne visi dar ir žino, kad Dakaras vyksta pas juos kažkur atokiau nuo didžiųjų miestų. Tai kaip ir manau, na, pasitikrino organizatoriai, ar gali dirbti ekstremaliom situacijom, tai jie gali, mes irgi galėjom, tai kaip ir na, lieka sportas. Jo, tai vat pereinant prie sporto ir pereinant prie antrosios priežasties, tas jau yra iš tikrųjų buvę, ar ne, bet šiemet Agro Rodeo komanda, su kuria tu važiavai jau į penktąjį savo Dakarą, patyrė gedimą dar pirmajame greičio ruože, po to lyg ir susitvarkė, bet antrasis greičio ruožas buvo labai trumpas ir iš tikrųjų tu pats visus šios dalykus matai iš labai arti, tau tenka juos ir užfiksuoti ir žinai, aš norėjau paklausti, tu esi ilgametis komandos narys ir kaip tu reaguoji į tokius dalykus? Ar išgyveni taip pat kaip išgyvena mūsų didžioji dalis Lietuvos ar ne, taip pat kaip išgyvena Vaidotas su Paulo, galbūt kažkaip kitaip reaguoji, ar tiesiog priimi, kad tai yra sportas ir tai yra dar viena nesėkmė, bet tai yra patirtis?
Sakyčiau, kad pakankamai šaltai priėmiau tiek šį, tiek šį, šį nutikimą šiais metais, tiek tą, nuo kurio prasidėjo mano Dakaras. Bet turiu vienį šaltai, kad galėčiau dirbti, nes na, vis dėlto man reikia prieiti prie jų, užfiksuoti tuos kadrus, tas emocijas kartais ir liūdesnes, ir, ir, ir niures tokias. Tai na, mano užduotis yra aiškia, aš turiu fotografuoti, turiu sukurti vaizdinę medžiagą, kuri kalbėtų istoriją Lietuvoje. Tai visų pirma, darau savo darbą, tikrai ta ilgametė patirtis su komanda, na, kaip ir jau leidžia man šiek tiek nujausti, kaip viskas vyks ir prieiti arčiau kartais ir ne per arti kartais, kartais arti, bet ne per arti. Tai kas liečia mano darbą, tai aš tokių kaip ir emocijų net neprisileidžiu prie savęs. Sakykime, kai jau patlieki savo darbą ar kai sėdi jau automobilyje, žurnalisto automobilyje ir keliauji, kaip ir šiais metais mes partimpėm Vaidotą su Miniuku į bivuoką, tai sakykime, kai jau tame toje atkarpoje jau užplūsta visokias mintys, jau ir liūdesio atsiranda, ir pergyvenamo kažkokio, ir jau ir draugai rašo, klausia kažko, tai išgyvenimo yra labai daug, bet vėlgi, matai, galbūt anksčiau šiek tiek buvo daugiau avantiūros, dabar jau yra daugiau sporto, tai sporte pralaimėjimai, tai manau, ne pas blogiausias dalykas, kuris nutinka. Taip. Pirmojo greičio ruožo finiše, jeigu aš nesuklysiu, tai Paulius Garkauskas filmavo laivą, tu fotografavai finišuojančius dalyvius ir turbūt buvai bene pirmasis, na bent jau iš medijų komandos, kuris sužinojo apie tai, kad Agro Rodeo ekipažas stovi trasoje ir, ir jiems reikalinga pagalba, ar ne? Taip. Tai, mes žinojom telefonu labai greitai, prasėmė, realiai iš karto. Iš karto, kai tik Vaidas jau suprato, kas yra, mums pranešė ir pasakė, kad perduotume žinutę. Mes jau tiesa prieš Dakarą buvom kaip ir informuoti, kad Vaidotas Žala sakė, Hebra, viską sakot, ką žinom, tą sakom, nieko neslėpėm. Na, pas mus niekada ir nebūdavo tokių kažkokių dalykų, tai tiesiog tai buvo toks natūralus dalykas, mes sužinojom ir tiesiai pranešėm informaciją visiems sekėjom. Tai aš žinau, kad apie kai kuriuos dalykus tu kalbėjai fotografijos aistros susitikime ir aš sąmoningai jo nejungiu, nes noriu, kad papasakotum visą tai čia ir dabar. Bet visgi, Vaidotas ir didžioji dalis komandos išskrido namo, bet tu likai. Ir likai kaip nepriklausomas fotografas, bent jau man tai atrodė. Kas vyko toliau ir, ir kaip atrodė tolimesnis tavo Dakaras? Tada ir prasidėjo mano Dakaras tikriausiai. Vėlgi tikrai labai primenantis mano pirmąjį Dakarą, galbūt dėl to, kaip pasakyti, ir na, ne vien dėl to pasiryžau tęsti tą Dakarą, man tikrai netrūko drąsos ir manau, kad kiekvienas fotografas būtų pasielgęs mano vietoje taip pačiai. Vėlgi prisiminiau, tikrai prisiminiau 17 metus ir ten situacija buvo šiek tiek eblesnė, bet jis prisisprendė laimingai, tai toks kartu ir norėjusi vėl išgyventi iki galo viską, tai taip likau, išlydėjau komandą, padariau pusinės nuotraukas, na, likau su pagrindiniais daiktais savo, iš pradžių mane priėmė Antano Juknevičius, jo komanda, bet labai greitai atsirado daugiau žmonių, kurie galėjo man padėti su transportavimu manęs ir ir tiesiog prasidėjo Dakaras, prasidėjo fotografavimas, na, darymas to, ką aš labiausiai ir mėgstu. Tai dirbau savo darbą ir kartu mėgausi ta, ir laisvė kažkiek, tas, kad kada esi neįsipareigojęs, tai, na, taip, kažkiek išlaisvina, bet iš esmės tai būčiau daręs tą patį, ką ir dariau su komanda. Nes man pasirodė, kad buvai tokių
visų komandų draugu, nes absoliučiai visi dalyjosi tavo nuotraukomis socialiniuose tinkluose. Pats jau teisi tu tokiu? Jo, turėčiau pripažinti, kad tikrai jaučiausi komandos nariu, tos kaip ir Lietuvos, galbūt taip galima pasakyti. Na, iškaip mūsų komanda yra tokia, kuri bendrauja su visais ir nepaisant, taip sakant, vėliavos spalvos kažkokios, mano vėlgi patirtys ir olimpinėse žaidynėse ir netgi kai kuriuose, sakykime, na, privačiuose darbuose, projektuose, kituose išmokė mane būti žmogaus žmogumi, tokiu, nežinau, kaip teisyklingai paprastai pasakyti, žmonių žmogumi, ne. Ir, na, aš dirbu savo darbą, mano užduotis yra, net ir galbūt, kada aš jau nesu kažkam priklausomas, tai prieš save sakingas, aš turiu padaryti geras nuotraukas, nepriklausomai nuo to, koks automobilis atvažiuoja, tai gali būti ir tie nelemti kiniečiai, kaip kurie trenavo lietuvius, ir tikrai turiu labai gerų nuotraukų jų, turiu gerų nuotraukų Antano Ichnevičiaus, Benedikto Vanago, Laisvido turiu, Elarniko turiu nuotraukų, Vaidoto turiu irgi lygiai tokių šį nuotraukų, ir na, aš save laikau tokiu Lietuvos fotografu, ir sakykime, prisiminus, labai trumpai prisiminus 15 metus, kada išvykau į savo pirmąsią žaidynės, Europos žaidynės su Lietuvos tautinio olimpiniu komitetu, tai pamenu, kai pirmą kartą į stadioną per atidarimo ceremoniją įėjo Lietuvos delegacija, suspaudė tikrai širdelę ir akimirka buvo man pačiam labai jautri. Tad ir supratau, kad vis dėlto aš kaip ir tas pats sportininkai, ne, siekia geriausio rezultato, aukso medalio arba tiesiog aukštesnės pozicijos dėl savo priežasčių, lygiai taip pačiai garsinami ir Lietuvą. Tai tuose žaidynėse arba olimpinėse žaidynėse arba kokiam kitam darbe aš sakau, kad aš esu iš Lietuvos ir man, aš jaučiuosi privilegijuotas, kad galiu fotografuoti už Lietuvą, garsinti Lietuvos vardą, ir tai buvo labai sena svajonė taip pat mano. Tai pereikime konkrečiai prie fotografijos, ar ne, įsivaizduokime, kad dabar esi kažkur Smėlynuose ir laukia atvažiuojančių lenktynininkų. Ką tokiu atveju nori akcentuoti savo nuotraukose? Kur yra tavo main fokusas? Na, jeigu jau taip pradėjus nuo pradžių, tai mano fokusas visą laiką yra ant reliefo. Aš stebiu aplinką ir bandau nuspėti, kaip keliaus automobiliai, kokią trajektoriją pasirinks. Sakykime, pradžioje startuoja motociklai. Tai jeigu tu matai, kaip keliauja motociklai, kaip jie važiuoja, kaip perlipa per kažkokią kalną kopą, stebi, sakykime, ar jie labai įsisklaido, ieškodami lengvesnių kiblių, ar visi kaip styga keliauja viena vaga. Jeigu viena vaga, kažkur, sakykime, verčiasi per kopą kažkur ar per kalną lipa būtent vienoje vietoje, tai tikriausiai ten yra tas viewpointas organizatorių, tas, kurie turi pravažiuoti per ten, tada, sakykime, įvertinę situaciją, kad, na, galbūt čia bus greičio, arba jie nusimės greitį ir galbūt kopos viršus su smėliu visų gali per kapotą, per stogo persiverst, tai jau ten ir liekia fotografuoti. Kartais supratęs, kad na, nelabai įdomi vieta, keliauji toliau, ieškai įdomesnės vietos, tai tenka nait per dieną ir kilometrą ir du. Na, kartais laiko, žinai, atrodo kilometras du nėra labai daug, bet kada tai darai per kopas arba per kažkur opiniai, per kalno kraštą kažkokį, per akmenis, tai užtrunka šiek tiek. Tai pirmas dalykas laika yra pozicijos ieškojimas. Jeigu matai, kad fotografų krūva jau yra kažkur vienoje vietoje, na, tikėtina, kad, na, kaip ir, ne tai, kad ten tikrai bus geriausia vieta, bet tikėtina, kad iš ten yra vaizdas. Dar viena priežastis, kodėl mes kartais būnam vienoje vietoje, tai vienas kito supratimas ir mes stengiamės nebūti, sakykime, priešingose kelio pusėse, trasos pusėse, kad netrukdytum vienas kitam kadrui. Tai, sakykime, visi visą laiką tikrai gan supratingai keliaujam tokiu kaip ir būriu,
tik tais visi šiek tiek kairiau dešiniau pasieško savo kampo, galbūt palipa ant kalvos kažkas. Tai toks ieškojimas, kur lenktyninkam bus smagiausia, įdomiausia, baisiausia, turbūt galviškiausia, tai toje vietoje mes ir fotografuojame. Ar turi kažkokį tai kozirį, kad matai kažkokią tai įdomią vietą ir žinai, kad ten tikrai bus geras kadras, bet visada tenai ar ne galėtų būti geras kadras. Kas būtų ta vieta ir koks būtų tas koziris? Žinai, tas koziris keičiasi su metais. Su metais, su patirtim, tas koziris keičiasi ir iš pirmųjų Dakaro man labai patiko fešas. Tai tas labai labai smulkus smėlis, kuris toks labai glitus kaip vanduo yra. Ir tai, vat, kai nuotraukose mato tas, kur labai labai daug smėlio dulkių, tai yra fešas. Iš pradžių aš labai ieškau tokių vietų ir man atrodė, fešas yra viskas, ten jūra, vanduo, smėlio vanduo veršiasi per viršų, labai smagu fotografuoti, įspūdingi kadrai. Bet 19 metais man pavyko pirmą kartą pamatyti labai anksti, buvo greičio ruožo, sakykime, mes labai anksti buvom greičio ruožo pradžioje ir man pavyko pamatyti motociklus, važiuojančius pačius pirmus, kada ko padar yra neišvažinėta. Ir tai buvo nuostabus vaizdas, tai buvo toks, na, net šiek tiek romantiškas, gal sakyčiau, saulė kyla. Ir tiesa, ten aš buvau gan aukštai ant kopos ir saulė buvo šiek tiek pakilus ir nebuvo šešėlių kopos. Bet tada man užgimė nauja svajonė, tai kaip ir vat 19, 20, 21, 3 metai, na, jinai dar neįsipildė. Aš dar laukiu, kad pavyks tinkamoj vietoje su tinkamoms kopytėmis, tinkamą saulę nufotografuoti pirmą motociklą, pirmą automobilį, įvažiuojant į kopas, kada to kopo yra švari, tai yra nuostabus vaizdas. Tai jeigu galima tai pavadinti kozeriu, tai kurį laiką tai buvo fešas. Bachoj, sakykime, tai tikriausia mano koziris būtų tie šuoliukai labai aukšti, bet vis dėlto Dakare dabar svajoju apie tą rytinę nuotrauką arba nuotrauką iš malūnsparnio, vėlgi tą anksti ryte. Pažiūrėsim, pagyvensim, pamatysim. O kaip tavo fokusas pasikeičia, tarkime, bivake ar finišo tiesiojo ar ne? Ką tada stengiasi akcentuoti? Na, finišo tiesiog, ir sakykime, lenktyninkai, kurie išlipa iš automobilio, tai iš karto emocijos. Iš karto emocijos, nes jie būna arba labai laimingi, arba labai nusiminę, pavargę gali būti ir panašiai, tai orientuojasi į žmonės. O jeigu peršokam į bivaką, tai ten jau lenktyninkai, vairuotojai, šturmanai jau, sakykime, labiau ilsisi. Tai istorija nukrypsta labiau į mechanikus, į darbą prie automobilio, tai kartais ir kažkokie, jeigu automobilis yra apgadintas, tai smagu paieškoti tos istorijos tokios tam nuotraukose, kaip jis yra apgadintas, kas nutiko, ar galbūt dar kažkokios šakos likučiai likę. Ir be abejo, dėmesys mechanikams, tai tikriausiai tie žmonės, kurie rečiausiai būna nuotraukose ir istorijose, tai na, labai mėgstu su mechanikais bendrauti ir jeigu matau, kad jie ką nors daro, pjauna kokį metalo gabalą su pjautuvo elektriniu, tai kartais ir paprašau, kad žiūrėkit, dar čia man palaikykit šiek tiek ilgiau arba štai šituo kampu, kad nuotrauka gautųsi labiau tokia gyva. Tai jo, bivakas labiau apie žmonės, apie vėlgi, tai tą prisiminkim laužą, apie kurį pasakau, tai jo, bivakas yra nuostabi vieta, kupina istorijų, žmonės kalba, bendrauja, prisimena, kažkas galbūt vėlgi svajoja, tik tai nuotraukos bivako tokios labiau žmogiškos, su istorija žmogiška kažkokia, žmogaus labiau indėlio, o jau trasoje mes tuos vadinamus tokius kovinius kadrus jau darom. Su visa pagarba tau, Vytautai, bet kiečiausius Dakaro vaizdus, mano kuklia nuomonė, tai serviruoja čekas Marijanas Čitka, jeigu teisingas yra toks vertinys.
Aš kalbu apie MCH foto, tai yra, bent jau taip vadinasi jų Facebook'o puslapis. Ar tame pačiame Dakaro ralyje tu turi kažkokių fotografų, į kuriuos norėtumai lygiuotis, su kuriais galbūt rezgi kontaktą, iš kurių mokaisi? Ne, aš su to pačiu Marianu bendraujame jau vat kelinti metai, pasidalėjome kartais ir patirtim ir jisai paleido kaip tik filmuką dabar apie savo Dakarą, savo komandos Dakarą, tai jeigu pasižiūrėsi, tai pati pirmoji ta užsklandos nuotrauka būtent mano yra daryta, kada jisai fotografuoja produlkės lekiantį side by side tą mažą automobilį. Tai mes tikrai bendraujam, tikrai man patinka jo fotografija ir puikiai žmogus moka perteikti istoriją. Na, neveltui 10 berods Dakaras pasira jau išbrėžtas ant kameros. Tai negaliu sakyti, kad, sakykime, lygiuojasi ar jį, ar į kitą fotografą. Yra prancūzų fotografas, kuris fotografavęs yra visus Dakarus iš eilės, nuo pirmo iki šio. Tai, na, žinai, jeigu paieškosim, tikrai galima vienoje vietoje su vienu pasilygiuoti, kitoje su kitu. Lygiai taip pačiai ir pečiais galima pasisumti tiek su vienu, tiek su kitu. Aš apskritai neturėjau savo fotografijoje labai daug tokių žmonių, į kuriuos lygiuotis. Aš mėgausi, galbūt sakyčiau, jų nuotraukomis ir ne tai, kad atkartot norėčiau, bet, na, sakykim, fainai. Vat kažkas labai labai įdomaus, kažkas labai uždegančio yra jo nuotraukoje, to fotografo tokioje nuotraukoje, to fotografo tokioje nuotraukoje, tai kartais, žinai, pasakai savo, nu, va, tokios nuotraukos ir aš norėčiau. Tai, sakykim, sekantį kartą ir bandai kažką daryti, nežinau, ar tai galima pavadinti atkartojimu, ar to siekiamybė daryti kaip vienas ar kitas fotografas, bet, na, manau, dviračio neišrasi, tiesiog turi iškos savo stiliaus ir, na, nes, žinai, sakykime, jeigu jau malūnsparnis įskrenda iš automobilio galo, tai bus ar vienas kampas šiek tiek, ar kitas kampas, na, istorijos kažkokios kitaip nenupiešia. Koregavimas nuotraukos taip jau, galima šiek tiek įsiskirti, bet aš labiau mėgėjęs mėgautis tuo, ką darau, nekopijuoti, bet jeigu kažkas sutampa su kitų fotografų nuotraukomis, tai manau, kad tiesiog mes visi einame kažkokia gera linkme, geru keliu. Tai pasigalinėti visą laiką galima, bet manau, kad sveikiau yra parodyti vieni kitiem, kad na, ir aš galiu, tai sekantį kartą ne tik aš kažkur turiu patobulėti, bet ir kitas fotografas turėsiu kur patobulėti, nestoviniuot vietoj. Tai toks, sakyčiau, mes esame labiau bičiuliai su fotografais, negu kažkokie konkurentai arba užbrėžiantys kažkokias ribas vieni kitiems. Tai žvelgiant tik iš kūrybinės perspektyvos, kur tarp visų 5 išrikiuotum šį Dakarą Saudo Arabijoje ir turbūt kodėl? Nesunkus klausimas, tai tikrai yra geriausias mano Dakaras. Apart pirmojo. Tai galbūt, sakykime, kūrybinė prasme, šitas yra tikrai geresnis už pirmąjį, tai vėl ir patirties jau klausimas yra ir daugiau kartų mažiau mačiau lekiančius automobilius negu pirmajame Dakare, bet pirmas Dakaras buvo pirmas Dakaras ir ten su mano istorija aš pirmą kartą tokį tikrai greitai lekiantį automobilį ir į feš-fešą iššokantį pamačiau tik 10 dieną. Tai realiai 10, 11, 12 buvo 3 dienos, kad aš tikrai mačiau kažką smagaus. Toks jau buvo išlaukta, jau to lekinčio. Taip norėjau, kaip vandens tą karštą dieną. Tai jisai tas pirmasis Dakaras vienaip svarbus yra ypatingas ir niekada nepamiršiu. Šitas yra kitaip smagus ir ypatingas. Aš taip man rodos, kad galbūt tiek likimo pagalba, tiek tikriausia savo norų pagalba, toks kaip ir manau, kad tai buvo egzaminas, kurį daugiau mažiau tikrai neblogai išlaikiau ir taip būtent ir vertinu, kad atsiradus galimybėj turėjau parodyti, ar aš veltui ar neveltui tuos 5 metus paskui tuos plerpiančius automobilius lakstau. Uh-huh.
Šiaip, Vytautai, tu esi žmogus, kuris praėjusiais metais vėlavo į Dakaro ralį, vien dėl to, kad na, buvai susilaužęs koją, ar ne, bet vėliau su ramentais atvykai į Saudo Arabiją ir toliau gaudai kadrus. Ir šiaip, klausantieji, žiūrintieji jau turėjo, manau, susidaryti nuomonę, kad šiaip kalbė apie Dakarą ir kaifuoji. Ir, žinai, aš taip norėjau paklausti, ką tau iš esmės simbolizuoja Dakaro ralis? Kova. Tokia kova su savimi, su principais savo, kartais vėlgi, žinai, ir žmonės primeta tau kažkokią etiketę, tai sakyčiau, tas vat kova su savimi, savo vidumi, savo kažkokiais sprendimais, jūs tų sprendimų priėmimas, ir toks, žinai, tas kokteilis, vat visas to, toks laviravimas, kad tai per daug nenukryptų į vieną ar į kitą pusę. Tai ta tokia kova vis dėlto Dakare, mačiau ne vieną verkiantį ir vyrą, ir ne vieną kovojančią iki galo ir moterį, ir ten tikrai nėra tokio dalyko kaip tautybė kažkokia, vienas geresnis, kitas blogesnis žmogus, stipresnis, silpnesnis, na, tai yra tokia kova visų pirma, manau, su savim, tas finišo linijos tas siekimas visai kaip ir vėlgi sprendimų priėmimas kaip ir mūsų komandai, tai tikrai nelengva visiems buvo ir tai yra kova ne kitaip. Mes šiaip tuoj turėsime vasario 16-ąją ir visai nesiniai turėjome didelę šventę, tai yra 30-metį sausio 13-osios įvykių. Ir šiaip man teko šiek tiek pašmirinėti interneto platybėse ir aptikau tokį tavo tekstą svetainėje boretpanda.com. Ar čia tavo tekstas? Tu rašėjai apie tai, kaip Lietuvos žmonės susikibo rankomis ir palaikė Baltarusiją, nes būtent taip lietuviai padėjo pamatus laisvei, norint išsilaisvinti iš Sovietų Sąjungos ir tai ar aš dabar galėčiau teikti, kad Dakaras, ta pati Baha, tas olimpinės žaidynės, kelionės ir apskritai tavo fotografo darbas, tau simbolizuoja laisvę ir tai, kad mes esame laisvi? Taip, visiškai teisingai, net nenorėčiau įsiplėsti. Ir šiais metais parašiau labai trumpą žinutę Facebook'e, kad na, jaučiu privilegiją būdamas laisvu, esamas laisvu, būdamas pats laisvas žmogus ir na, čia net nenoriu plėstis, nes tai didelė laimė keliauti aplink pasaulį, pažinti žmonės, šalis, viso to proceso metu pažinti ir save geriau ir na, tas, manau taip, svarbiausia yra laisvė kaip tautos, kaip savęs, kaip asmenybės ir tas vėlgi visas kombinacija viso to, na, tik tais džiaugsmą kelia tikrai ir... Tai, ir čia, žinai, gavos labai geras perėjimas link olimpinių žaidynių, kurių tavo gyvenime iki dabar buvo dvejos, ar ne? Tai 2016 metais buvo vasaros olimpinės žaidynės Rio de Žaneire ir 2018 metais buvo žiemos olimpiada Pjongčiange. Ir, žinai, sportininkai turi pereiti savus normatyvus, kad iškovotų kelialapius į olimpinės žaidynės. Kaip savo kelialapį iškovoji tu? Žinau, kad tai yra istorija dar gerokai prieš tas olimpinės žaidynės, bet kaip nutiko, kad atsiradai L-Team medijos komandoje? Viskas prasidėjo iš tikrųjų nuo sveiko miesto. Viskas pradėjo nuo sveiko miesto, kada fiziškai atsitiktinai keliaudamas per Vilniaus senamiestį, per Gedimino prospektą, pamatęs, ką tik buvau grįžęs iš Londono ir tiesiog išėjau pasižvalgyti po seniai matytą Vilnių, pofotografavau žmonės, kurie ten kažką darė, vienas spardė kamuolį, kitas mėtė kamuolį, kažkas tenisą žaidė. Ir prie manęs mergina viena, sako, gal gali pasidaryti nuotraukom. Tai, žinoma, galim pasidalinti nuotraukom. Ir taip užsimežgė ryšys su sveiku miestu.
Sveikas miestas padėjo organizuoti renginius tautiniai orientuoto olimpiniam komitetui. Tam pirmajam periode teko fotografuoti beveik visus bėgimus Vilniuje, kas vėlgi mane pamažu vedė prie tos sporto fotografijos. Ir sakyčiau, dabar reikėtų paskaičiuoti, bet tai jeigu Europos žaidynės buvo 15 metais, o aš grįžau į Lietuvą beros 13-ais, tai va 3 metai tokios pastovios patirties daugiau mažiau jau sporte. Ir 15 metais, 14 metais beros, 2014 buvo pati pirmoji olimpinė diena organizuota Vilniuje. Va ten aš jau fotografavau, tai buvo toks pirmasis jau konkretus ir labai artimas pažinties taškas su Lietuvos tautinio olimpiniu komitetu. Tai va 14, 15 metai jau buvo Azerbaidžanas, tai 16 Rio. Tai va sakykime, tiesiog tie pirmi keleri metai, netausojant nei savo jėgų, nei kameros resursų, toks nepavadinčiau to labai dideliu pasiaukojimu, tiesiog aš dirbau savo darbą, stengiausi atlikti kuo geriau savo darbą, išpildyti kaip ir kliento pageidavimus ir norus ir lygiai taip pačiai nuo gyvenimiškos patirties Londone, kada ten tokia mišainė kultūrų, tikriausiai ten išmokau labiausia būti tokiu lygiu su visais ir neiškelti nei savęs per aukštai, nei kitų kažkur pastumti į šoną. Tai manau, kad tie tokie visi asmeninės savybės ir toks besąlygiškas savo užduoties įvykdymas ir padėjo tą pamatą, kurio pakako, kad Tautinis olimpinis komitetas sakytų, na, okei, pasitikrinam dabar tavo jėgas Azerbaidžane. Taip, nesu daug kartų tai sakęs, bet po Azerbaidžano, kada supratau, kad na, tai mano, man tai labai patinka darytis, aš jaučiuosi ne tik laisvas, bet ir na, savose vėžiuose, jau svajojo apie Rio, apie vasaros olimpinės žaidynės ir kada sužinojau, kad na, kaip ir jau Lietuvos tautinis olimpinis komitetas mato mane ten, aš buvau beros Olandijoje tuo metu dirbau, kai gavau tą žinutę, tai buvo labai džiugu, toks, na, labai labai smagus jausmas buvo, ne kiek, tal žinai, yes, buvo ir to žinoma, bet toks ramiai džiugus, aš, bet tai ir leido man suprasti, kad man tai patinka ir aš tikrai galiu save atiduoti, kad viskas tarsi ir buvo taip savaime išlaikyta ir savaime užaugo. Nes šiaip sportininkai daug akcentuoja olimpinių žaidynių atidarymo ceremoniją, deglo įžiebimą, ar ne. Tie patys atletai kalba, kad apskritai olimpinėse žaidynėse nu, emocija yra kažkas neįtikėtino. Dabar lygiai taip pat aš paklausiu tavęs, nors tu nesi sportininkas, bet tu esi fotografas ir tiek Rio de Janeiro, tiek Pjongčiange, kokie buvo emocija, žinant tai, kad tas renginys iš esmės yra absoliuti sportininkų meka ir turbūt didžiausia pasaulio atletų siekiamybė. Žinai, dabar galbūt geras laikas būtų grįžti į 2012 metus, kada gyvenau Londone ir būtent ten vyko 12 metų vasaros olimpinės žaidynės ir prieš atidarymo ceremoniją aš buvau tikriausia tarp tūkstantinės minios ne vienas fotografas, bet buvau prie London Tower Bridge'o ir stebėjau tą vieną mažytę dalį atidarymo ceremonijos, kai deklas buvo plukdomas į stadioną. Sakykime, tada 2 savaitės gyvenau mieste, kuriame vyko olimpinės žaidynės ir tas chaosas buvo, na, pragariškas. Ir į metro nespėdavai, netilpdavai, ir tai tiltas pakeltas, tai gatvė uždaryta, tai chaosas buvo, bet, aš žinai, nereikėjo vat, būti dalyviu, kad suprasti tą kažkokią tokią keistą, bet labai stiprią tą žmonių būtent vienybės energiją sklindančią aplinkui. Tai sakyčiau, vat, netgi sakant į klausimą prieš tai šiek tiek papildant, manau, kad būtent 12 metais prasidėjo mano kelionė olimpinės žaidynės, o ne 15, nes
Pamenu, padariau kelias nuotraukas, ferverkai, olimpinė simbolika virš Tower Bridge'o Londono. Ir man tokia mintis kilo, kodėl man va, ten nufotografavus olimpinių žaidynių. Ir tada toks iš karto atsakymas, žinai, tai kaip tu fotografuosi, na, tai tikriausiai neįmanoma yra. Bet apsidairęs, mačiau keletą kitų fotografų, kurie jau matėsi su rimta technika, o tokį probau. Aš tuo metu dar buvau toks, kaip juokauju, professional beginner. Jie buvo tikrai pro fotografai, didžiuliai objektyvai ir man tuo metu dar tai atrodė labai labai tolima, bet vienam peržvėt per petį išvilgtelius pamačiau, kad jis padarė tokią identišką nuotrauką kaip mano. Na, gal ten šiek tiek skyrėsi. Ir tada aš pamaniau antrą kartą, kad na, jeigu jisai galėjo, tai tikrai galiu ir aš. Tai tikriausia, tai buvo pati pradžia, o jau šokant dabar į konkrečias situacijas olimpinėse žaidynėse, emocijų daug, tikrai labai daug. Aš gal netgi vėlgi norėčiau atgal šokti į tuos pačius bėgimus, kur atrodo, olimpinės žaidynės yra kažkas wow, o bėgimas Vilniaus maratonas yra, na, galbūt šiek tiek ir prasčiau, bet ten žmonės irgi siekia rezultatų ir kada fotografuojat bėgančius į finišą žmonės, tai tarsi fotografuodamas ir būna net ir garsus kleidi, nu, da, varyk, bėg, greičiau, čia tu gali, žinai. Arba man vienas iš labiausiai patinkančių tikriausia tokių akimirkų, kada atbėga tikrai negeriausią laiką parodantis tėtis arba mama ir tada jo laukia vėlgi mama arba tėtis su vaiku ir kada jie džiaugiasi, kada tas tėtis arba mama uždeda medalį vaikui, tai na, aš išgyvenu visą laiką finišą maksimaliai tikriausiai nepriklausomai nuo sporto šakos, aš išgyvenu kartu su sportininkais ir stengiuosi juos palaikyti. Tai tikrai išgyvenimų daug, pabaigiant gal šią istoriją, šią temą, tai teko per vasaros olimpinės žaidynės Rio išeiti su apsauga, būti išlydėtam, nes aš taip stipriai palaikiau Lietuvos rinktinę, kad už manęs argentiniečių fanai tai matydami jau buvo pradėję mėtyti įvairius daiktus į mane. Ir fotomenedžeris priėjo prie manęs į rungtynių pabaigą ir sakė, kai baigsis rungtynės, nieko nedaryk, ateisime ir mes padėsim tau išeiti saugiai, nes mes jau stebime ir su apsaugo matome, kad ten kyla šiokia tokia konflikto galimybė. Tai vėlgi, tai buvo iš tos tokios perdėtos emocijos palaikant Lietuvos komandą. Tai tada buvo labai gera pamoka iš tikrųjų ir nuo to karto šiek tiek pradėjau santriau elgtis, bet pulsas pakyla tikrai, kada lietuviai arba Lietuvoje, arba jo labiau ne Lietuvoje, tai dar stipresnis jausmas ir pulsas pakyla tikrai. Tai dabar palyginkime tas vasaros olimpinės žaidynės Brazilijoje ir žiemos olimpiadą Pietų Korėjoje. Tai du kardinaliai skirtingi renginiai iš esmės. Ir turbūt iš kiekvienos išvykos parsivežiai skirtingus prisiminimus. Kas skyrėsi ir kas buvo panašu? Žinai, panašumai tai tikriausia tie patys. Tai vėlgi tu esi Lietuvos delegacijos narys, tai nepriklausomai nuo to, ar kad tu tik fotografuoji vis tiek ir dėvi mūsų uniformą tokią pačią, tai ir elgsena turi būti tavo atitinkama, ir na, fotografija vėlgi turi būti, sakykime, aukščiausio lygio, tai panašumai iš esmės yra tie patys, to rezultato siekimas, ne, skirtumų labai daug nėra iš jų, iš tikrųjų, per to, kad tikriausia šiluma ir šaltis. Tai Junkerė tikrai buvo ne taip šilta, bet Lietuvos tautinis olimpinis komitetas buvo tuo pasirūpinęs ir aš nesiskirdamas nuo likusios delegacijos narių tikrai buvau šiltai aprengtas. Tiesiog ten buvo gan vėjuota ir buvo, kad ir snigo labai stipriai ir buvo atkeltas keletos varžybos dėl oro sąlygų. Tai aš iškirčiau tikriausiai tik vieną skirtumą, tai tą šaltį, kuris šiek tiek riboja tavo judesius. Visa kita, tai vėlgi tiesiog aukščiausio lygio žaidynės ir aukščiausio lygio pasiruošimas tiek techninis, tiek toks ir fizinis, sakyčiau. Tai
Apskritai, aš nelabai apsiskirčiau kažkokius tokius skirtumus ar sunkumus, aš nepaisant to vėlgi, ar tai yra olimpinės žaidynės, ar kažkoks renginys Lietuvoje, na, aš manau, kad mes turime vienodai gerai dirbti visur ir kartais tenka dirbti ir, na, nemokamai, galbūt kartais draugui kažkokią paslaugą padaryti, arba klientui, kuris tikrai negali savo verslo pradžioje įskirti daug pinigėlių, tai mes tikrai mielai padarom kažkas nuolaidas ir nepaisant to vėlgi, ar kiek uždirbė, ar kam dirbė, aš visą laiką stengiuosi dirbti vienodai gerai. Tai toks, žinai, ir tų klausimų kartais mažiau kyla ir problemų mažiau kyla, kai visą laiką turiu įsibrėžti savo liniją ir jos tos kartelės nenuleidė. Kaip atrodo fotografo diena olimpinėse žaidynėse ir ar tai kažkiek panašu į tai, kas vyksta Dakaro ralyje, ar galbūt poilsio turite šiek tiek daugiau? Poilsio šiek tiek daugiau turėjau tik žiemos olimpinėse žaidynėse, tai tiesiog mažesnis kiekis atletų. Ten tikrai galėjome kartais tą koją ant kojos ir susimesti. Bet iš tikrųjų labai daug, va čia yra labai daug panašumų, nepriklausom ar tai Dakaras ar olimpinės žaidynės, keliesi labai anksti, pusryčiauji ne visą laiką, net ten, kur sėdi, sakykim, kur gyveni, dalį maisto visą laiką įsidedi į kuprinę, kažkokį šokoladinį batonėlį, augalinį batonėlį įsidedi į kišenės ir keliauji kažkur, nes vis dėlto sakyčiau, kad tiek Dakare, tiek olimpinėse žaidynėse pagrindinė valiuta yra poilsis miegas. Tai vardant miego ir poilsio tikrai aukojame daug ir maisto sąskaita kartais ir to poilsio sąskaita stengiasi, tai yra kažkokio darbo sąskaita, stengiasi dalį darbo padaryti automobilyje važiuodamas Dakare arba autobuse keliaudamas tarp skirtingų arenų olimpinėse žaidynėse. Tai toks tikrai intensyvu, Dakare galbūt mes daugiau praleidžiame automobilį, sakykime, na, per dieną būna įveigiama nuo 400-500 km iki 800 km kartais net ir daugiau yra buvę, tai toks, sakykime, ten daugiau sėdi per parą, olimpinėse žinėse daugiau vaikštai kursuoja tarp arenų. Miegas, maistas, poilsis, tai yra tai, kas užtrunka mažiausia ten, dažniausia. Nors, žinai, galbūt va, tokie trumpas intarpas, pasitengsiu trumpai. Olimpinėse žaidynėse, sakykim, yra labai ribota vieta fotografams skirta. Vis dėlto, kaip ne kaip, tai yra televizijos renginys ir didysis dėmesys skiriamas TV kameroms. Ir kartais tikrai yra, na, taip, sąlyginai pašykštama vieta, išvykštimo vietos fotografams, ypač neorganizatoriaus fotografams, tai kartais tenka, sakykime, ateiti į areną ar į kažkokį maniežą valandą, dvi anksčiau, tiesiog, kad užsimtum tinkamą vietą fotografuoti. Tai jeigu vasaros olimpinėse žaidynėse šiek tiek paprašiau, tau tiesiog yra karšta, tai žiemos olimpinėse žaidynėse buvo šiokių tokių iššūkių, kada sniege ir vėje turi stovėti valandą laiko vien tam, kad kažkas kitas neužimtų vietos. Ir nes ten tokių dalykų, kai pasidėjau kuprinę ir čia mano vieta, tai tokių dalykų nėra. Tu turi ateiti ir ten būti. Tai, sakykim, kartais atrodo, kad tinginiauji, bet na, vis dėlto tu jau galima rasti tokį atsakymą, kad ir jau esu pasiruošęs darbui, jau laukiu vieno kadro. Nes jo, dažniausiai tai būna viena lokacija kažkokiam vienam kadrui skirtam, kad būt fonio olimpinė simbolika matosi, arba vėliava Lietuvos kažkur. Tai nors ir atrodo, kad tinginiaujam, bet na, mes laukiam to vieno, vienintelio kadro dažniausiai. Tai tokia tar diena, stikeliesi ir vėlai eini miegoti. Dabar toks klausimas iš dviejų dalių, tai visų pirma, tai kurią sporto šakas tiek Rio, tiek Pjongčiange fotografuojate buvo mieliausia ir maloniausia ir turbūt antra klausimo dalis, ar pameni kadrų, kuriuose būtų užfiksuotas kažkoks lietuvių triumfas? Čia kaip pavyzdys ir kluotojų sidabras Rio arba Tomo Kaukieno rekordinė 13 vieta biatlono persikėjimo rungtyje Pjongčiange. Turi tokių pergalingų fotografijų?
Jo, visą laiką esi pasiruošęs toms akimirkoms ir be galo džiugu. Bet galbūt, sakykime, aš labiau tais pergalingais kadrais vadinčiau vieną iš tų kadrų, kuris iki tos finišo juostelės, iki to medalio vyksta. Vis dėlto ta kova man yra įdomiau, aš be abejo džiaugiuosi su bet kuriuo sportininku, kuris pasiekė tą vieną iš tų trijų laiptelių, tai beprotiškai smagu ir pavyksta padaryti tų kadrų, kada džiaugiasi, atsikanda to medalio, šūktelna, pašoka, bet man smagiau yra tas veiksmo kadras. Dakare vėlgi labai smagu, kai išlipa iš automobilio vyriokai, apsikabinėja, šaukia, džiaugiasi, bet vėlgi tas veiksmo kadrai man yra įdomesni ir, nežinau, galbūt dar nepadariau tokio kadro, kurio labai džiaugčiausi, kad va, jau čia yra tas kadras, bet... Bet dar padarysiu tada ir tikrai visi pamatysit. O kalbant apie sporto šakas, kas įstrigo taip? Sakyčiau, matai, visos sporto šakos yra kažko įdomios. Aš gal pasakysiu į klausimą taip, kas labiau nustebino, pavyzdžiui, trekas dviračių. Man tokia atrodė visą laiką, ta sporto šaka tokia, nu, suka tuos ratus, suka ir ten, nu, kas ten gali būti įdomaus, bet ten mane nustebino labai ir iš fotografijos pusės tai yra, gal ne tūkstantis, bet tikrai 101 galimybė nufotografuoti kažką kitokio, tai ir peningas vadinamas, ir labai platus kadrai labai gražus būna, ir nors mums nelabai leidžiama, bet keletą kartų taip beveik man buvo pavykę, sakykim, kada jau yra ta treko tos siauriausios dalys, tai dviratininkai važiuoja beveik horizontaliai ten kartais. Ir tai dar aš noriu padaryti tą kadrą, dar nesu to padaręs, bet vat, persisverst mat kažkaip ir nufotografuoti labai plačiai tą visą treką kartu su dviratininku horizontaliai beveik gulinčiu. Tai tikrai norėčiau, tai jūs, sakykime, tas tikrai labai nustebino, dabar bandau prisiminti. Aš galbūt ir sakyčiau, vat jo, tas šakos mėgstamiausios tos, kurios sudomina, tai tas pasirklavimas, kada labai smagu fotografuoti, nėra lengva, bet smagu, kada jau arti finišo juostos, kada kapojasi ne viena komando daugelis ir vėl ten pagauk tą saviškį tarp, jeigu jisai ne pirmajame takelį, o kažkur per vidurį, tai pagauk tai tarp tų pruslų, tarp tų kitų atletų, toks irgi, žinai, yra smagumas, tai tinklinis pležo labai smagu yra ten tokių vėl ir smėlio tą pačią, galbūt šiandien, nežinau, gal su Dakaru susiję, kad tas smėlis, tai, bet tikrai negalėčiau išskirti vienos konkrečios šakos. Tas vat, man įdomiausias yra arba kurios nustebina kaip trekas, arba tos, kurios iššūkių sukelia, kad na, reikėtų kažkur pasilipti, kažkur užlysti, atsigulti, paieškoti kitų kampų. Jo, tai mes pakalbėjome apie Dakaro ralį, pakalbėjome apie olimpinės žaidynės, bet sporto šakų, kurias tu fotografuoji, nu, tai yra apstu. Bet vis dėlto, kuri sporto šaka arba apskritai, kuris renginys tave veža labiausiai ir tau yra mylimiausias ir tu jame jautiesi, kad save realizuoji geriausiai? Nesulauksiu paprastą sakymą, žinok, tikrai šitai vietai labai, labai sunku, nes vėlgi aš, sakykime, olimpinėse žaidynėse toks labiausia, labai gal keistai nuskambės, bet sunkiausia diena yra darbo diena, yra atidarimo ceremonija. Tai visa diena tiesiog mums labai anksti tenka ateiti į areną, į stadioną, mums reikia išklausyti keletą apmokymų, kaip mes turime elgtis, tada vėlgi vietos tas pasusėmimas, labai ceremonijos ta pradžia tokia yra ištesta. Tada vėl ceremonija vyksta pakankamai ilgai, vis atidarymo ceremonija. Ir toks, na, tikrai labai labai ilga diena ant kojų, sunki.
Tada, kada vykstame namo, tai įsivaizduok, vienu metu iš arenos iš per atskirą išėjimą išeina, na, tikriausia, keletą tūkstančių spaudos atstovų ir autobusų, kurie veža į žurnalistų kaimelį, na, yra galbūt 10-15, bet tai yra didžiulė grūstatis juos patekti, parvažiuoti. Tenka važiuoti valandą pusantros stovint, vėl stovėjus visą dieną, na, tikrai nelengva. Bet kada Lietuvos delegacija žengia žingsnį į areną, na, tai yra vienas nusabiausių jausmų mano gyvenime. Tai toks jautiesi vėlgi ir tas laisvas, ir toks pakylėtas, ir privilegijuotas kartu, ir besidžiaugiantis, ir jau atrodo, jau čia tuoj ašras bėgs, nes, na, tiesiog tokia emocinga akimirka ir dar fotografuoju, gal jeigu gražesnį kadrą pavyko, susikomponavo, viskas nieks neustojo, jokia vėliava nepasimaišė priekį, joks galbūt kitas asmuo priekį nepasimaišė, tai, na, tai yra vienas nusabiausių jausmų mano gyvenime, tai lyg ir sakyčiau, kad na, va, olimpinės žaidynės mane veža labiausiai, bet, sakykime, Bachoje man pavyko padaryti tokį unikalų kadrą, kada sukūrė laužą šalia trasos ir to laužo pagalba pavyko apsišviesti automobilį. Na, tikrai tai buvo kadras padarytas, kuris nustebino ir tuos vietinius fotografus, ir žmonės, kurie seka Bachą, komentavo internete, kad o, pagaliau Bachą turi šiek tiek kitokių nuotraukų. Tai vėl tai labai buvo smagu man ir toks, žinai, ir iš fotografų pusės, ir iš tokio kovotojo vyro pusės, kuris va, nugalėjo kažkokią vieną, žinai, mešką pagavo gerą. Dakare, pavyzdžiui, vėl, kada aš labai mėgstu plačiai fotografuoti, įleisdamas daugiau informacijos į aplinką, už į foną nuotraukoje, tai kur vyksta veiksmas galbūt, arba vėl, jeigu tai tų dulkių labai daug, tai gal iš kurios atvyksta, tai žinai, kada arti automobilio būnė ir tiesi žemė sudreba. Tiesiog, nu tikrai, jau tik į žemę dreba, šiek tiek ausis apkursta, tai aš irgi, jeigu tas kadras pavyksta, tai kartais šokinėja iš laimės ir tų buvo kadrų ir šiais metais ir su maus praniu keletą pagau tokių tikrai smagesnių kadrų, tai žinai, atrodo ir čia, ir ten yra, tai tikrai, žinok, negaliu įskirti, aš mėgaujusiu tą kelionę savo, tais nuotykiais, kuriuos patiriu kiekvienoje kelionėje, kiekvienose žaidynėse, ir žinai, tuo keliauju, tai yra mano, galbūt, va, tas visas, visa pakuotė, visa kokteilis šitas ir yra mano toks pats mėgstamiausias, tai yra sporto, fotografija, kelionės, tas nuotykiai. Sunku atsakyti, bičiulį, žinok, tikrai. Supratau. Tai apibendrinant visą tai, ką mes šiandien su tavimi kalbėjome, kuo sporto fotografija ir jos specifika išsiskiria iš kitų fotografijos ryčių? Nes šiaip pats esi paminėjęs, kad jinai yra mažiausiai surežisuota. Kas dar? Tai, žinok, galbūt čia ir yra, mano nuomonė, toks pagrindinis skirtumas nuo kitų, kad yra mažiausiai surežisuota fotografija. Negaliu sakyti, kad mažiausiai, nes tikriausiai kokia nors gatvės fotografija, kur viskas tikrai jau yra 100% natūralu, galbūt ten jau mažiausiai režisūros, bet aš manau, kad, žinai, tai čia yra emocijos, labai stiprios emocijos, tai ir laimėjimai, ir pralaimėjimai, ir tas periodas nuo iki, nuo starto iki finišo. Kita vertus ir techninės specifikacijos, sakykime, fotografijos jau yra, tu turi šiek tiek daugiau žinoti, daugiau jausti, skaityti tą sportą, kada tikrai va, tas bus pikinis momentas, kada jau reikia fotografuoti. Tai čia tikriausiai yra tie pagrindiniai skirtumai nuo kitų fotografijos ryčių ir tas labai greitas orientavimasis, kad tu, žinai, pamiršti, kas vyksta aplinkui, tu dabar susikoncentravęs esi, čia, žinai, ne mados fotografija, kur galėsi pakartoti, na, galbūt, žinai, vestuvėse irgi ne antrą kartą žiedo neužmausi. Tai yra tikrai, kur tos akimirkos nepasikartos, bet, na, ypač, kada fotografuoji lietuvius ir galbūt tai nėra pačio aukščiausio lygio sportininkas, na, visos
sporto aplinkos, toj žinai, erdvėje. Tai galbūt tai yra vienintelis jo pasirodymas apskritai. Ir, ir tai yra labai labai svarbu jam ir, ir Lietuvai taip pačiai. Tai ta, tas toks, žinai, visą laiką buvimas aštriam tokiam, aštriam, žvitriam ir pastovus toks, žinai, koncentracijos aukščiausio lygio buvimas. Tai tuo aš manau, kad labiausiai skiria sporto fotografija ir, na, bent jau man tai leidžia labiausiai gyvam būti kartu. Kurio sporto, sporto fotografiją apskritai palikime dabar šone ir, ir pagalvokime, kurios fotografijos rytis dar tave veža ir, ir kuriuose tu jautiesi gerai? Na, ilgainiui, manau, daugiau mažiau visi prieisim prie tos gamtos kažkas fotografijos, nes po to tokio, žinai, chaoso gyvenime, na, nebūtų blogaja prasme chaoso, aš, aš kiekvieną dieną savo galėčiau pavadinti daugiau mažiau chaotišką, bet manau, kad labai nemažai fotografų nueina į gamtą ir ten, kur jau ieško kiekvienas savo svarbių dalykų, galbūt kažkas gyvūnėlių, kiti mėgavasi kažkokia lapija labiau, tai aš dievinu kalnus, labai mėgstu kalnus fotografuoti, vieną kitą teko su Sportlando bičiuliais įkopti, į kai kurį teko ir neįkopiam, bet tikrai kalnuose praleistas laikas, man dar neturiu atsakymo, ką aš ten matau, ką aš ten jaučiu, bet tai labai traukia ir tai vat po to sporto fotografijos tikriausiai ir būtų kartu su nuotykiais jau tas surišta, tiesa, matai, nuotykiai ne, ne visai, vat aš vis dar ieškau, galbūt kažkas ras man tą žodį adventure, angliškai jisai šiek tiek daug kita, kitaip reiškia negu lietuviškai nuotykių ir vat dar nerandu tokio tikslaus vertimo į lietuvių kalbą, bet, vat, bet kalnuose aš patiriu labai daug kitų dalykų kartu panašių ir kas, kas, ką aš jaučiu sporto fotografijoje, tą aistrą, tą džiaugsmą tokį. Tai kalnai, kalnai, keliukai kalnų, ne, ten, ten jaučiuosi gerai, aš labai, labai. Supratau. Šiaip jau judėsim link pabaigos, bet dar yra keli klausimai, kuriuos aš būtinai turiu paklausti. Ir, ir šiaip, jei aš neklystu, pataisyk mane, jeigu klystu, bet esi minėjęs, kad praeityje norėjai būti šokėjai. Ir jo. Ir dabar esi sporto fotografas. Ar džiaugiesi tuo, kas esi dabar ir kur esi dabar? Beprotiškai džiaugiuosi ir šokiai, šokiai sceną, buvimas ant scenos. Aš esu baigęs meninius mokslus. Kaip ir turėjau būti artistas, musical atlikėjas, žmogus ant scenos, kuris šoka, dainuoja, vaidina, kuris pasakoja istoriją žmonėms, kurie ateina pažiūrėti. Tai be abejonės, tai padėjo labai stiprius pagrindus mano fotografijai. Ir kada, sakykime, buvimas ant scenos, aš stengiausi perteikti emociją, labai labai įtikinama emocija, kad žmogus stebintys mane, žmonės, kurie, kurie kartu ant scenos yra su manim, kad pajaustų, ką mes norim pasakyti, tai lygiai tas pas fotografijoje. Ir aš vėlgi visas, visais įmanomais būdais stengiuosi, kad mano nuotraukos kalbėtų, kad jos domintų, kad jos neštų kažkokią žinutę žmonėm. Tai aš sakyčiau, tai, na, ne vienas prie vieno, bet labai, labai artima, na, jausmų, jausmų pačių iš prizmės žiūrint, labai, labai artima, galų gale žmonėms džiaugiasi viena kita mano nuotrauka, tai, na, jeigu galima pavadinti tą laiką tokiu kažkokiu, žinai, plojimu, tai tam tikrą prasme tai yra labai, labai panašu, žmonės džiaugiasi po pasirodymo plodami, tai čia, na, tikrai neketinu vadinti laikų aplaudismentais, bet, na, tam tikrą prasme, manau, galima rasti atitikmenį, tai be abejonės, tai, tai labai dėlį pagrindą rimtą padėjo mano dabartyje. Nors tu pats esi šalia trasos, aikštelės ar bėgimo takelio, bet, bet būtent nuo tavęs noriu pradėti visiems uždavinėti tokį klausimą. Kas sporte tau patinka labiausiai ir, ir ar yra dalykas, kurį norėtum pakeisti? Kalbam apie absoliučiai viską.
Na, žinai, galbūt toks vienas momentas, kurį norėtųsi pakeisti, tai nelengva kartais stebėti, sakykime, olimpinėse žaidynėse žengiančius atletus po tarptautinę vėliavą, žinai, kada jie negali dalyvauti po savo tautinę vėliavą, tai tikrai norėtųsi, kad sporte būtų vis mažiau ir mažiau politikos. Na, tai kartais neišvengiama yra, bet vis dėlto manau, kad verta pasidžiaugti, kad na, net ir senais laikais vis dėlto sportas buvo tas dalykas, kada žmonės ir nesustabdydavo karus, ne? Tai yra labai galingas dalykas ir ta vienybė tikrai gali pakeisti ir likimus žmonių ir tautų kartais. Tai galbūt sakyčiau, tikrai vienintelis dalykas, tai kad dar mažiau būtų atskirties tarp tautų būtent sporto pagalba. Daugiau pakeisti nenorėčiau nieko, žmonės kovoja su savim vėlgi, kartu džiaugiasi. Tiesa, esu matęs, bet labai mažai kažkokių tokių nesportinių momentų, tai aš vis dėlto manau, kad sportas yra gražus dalykas ir esu matęs, kada apsikabina priešininkai, ne, po kovos, garbingos kovos, tai manau, kad viskas ir turėtų keliauti šią linkmę, na, ir ko mažiau politikos kažkokio sporte. Vytau, tai pabaigai klausimas, kurį pateikiu absoliučiai visiems ir man įdomu, ar apie ką apskritai tu dabar svajoji? Ar yra kažkoks projektas, kažkokia nauja idėja, galbūt yra minčių apie atostogas ar keliones? Kas apskritai dabar sukasi Vytauto Draginio mintise ir apie ką jis svajoja? Oi, ten, žinok, labai panašus chaosas, kaip ir kiekvienoje dienoje pas mane, tai galbūt viena iš svajonių, jų yra labai daug. Aš vis dar svajoju, tikriausiai kiekvieną vakarą, bent po vieną kitą svajonę palieku savo galvoje prieš užmigdamas. Viena iš svajonių yra, be abejo, yra ir šilko kelias, pavyzdžiui, tai yra ralis per Aziją, svajonė grįžti į Bachą yra... Tas pas ekoreis yra, kur kaip ir toks nu, labai šalia senojo Dakaro vyko, yra begalė lenktynių, yra begalė sportų, kuriuos norėčiau nufotografuoti. Vienas galbūt toks įdomesnis, tai nežinau, ar tai bus kažkur Norvegijoje, Skandinavijoje, svajonė kol kas linksta link Aliaskos, tai norėčiau šunų kinkinių varžybos nufotografuoti. Tai beje, Saulius ir Galienas man šitą mintį pakišo jau prieš kokius 3 metus. Tai aš raginu jį pildyti savo svajonę, lygiai taip pačiai raginu save pamažu pildyti savo svajonę. Tai norėčiau labai ten, norėčiau užfiksuoti. Tai yra vėlgi beprotiškai sunku, atšiaurus kraštas. Būtų išbandymas ir mane mažas, ir technikai, ir ten keliavimo į viduje, bet labai norėčiau tai padaryti. Tai, Vytautai, aš iš savo pusės galiu padaryti 2 dalykus. Tai jūs pirma palinkėti, kad visą tai, kad čia pasakėjai, kad visą tai išsipildytų. O antras dalykas, tai aš labai noriu padėkoti tau už šitą pokalbį. Užsikalbėjom, bet buvo labai gerai. Tai ačiū tau. Ačiū ir žmonėms, kurie klauso, kurie žiūri, prenumeruoja, kurie dalyjasi. Labai smagu, jeigu kas nors dar nepaspaudėt subscribe mygtuką, tai būtinai tai padarykit. Vytautai, tau sakau ačiū ir turbūt į kitą kartą. Iki. Ačiū tau, labai, labai smagu buvo pasikalbėti. Keletą atsakymų netgi saugavau. Net atsakydamas tau gavau ir sau, tai... Man didelis džiaugsmas iš tikrųjų pabendrauti buvo ir ačiū. Iki pasimatymų, tikiuosi, kad sekantį kartą galėsim pakalbėti realiai. Taip, aš labai džiaugiuosi, kad tai pasakėjai, paglosti į širdį, tikrai. Tai ačiū labai ir iki kito karto, draugai. Iki.